Taigi po pertraukos grįžote į Šiaulius, koks jausmas būti čia? Tikrai malonu pamatyti tos pažįstamus senus, tas kolektyvas tas pats, tiek treneris buvo dar tada, kai aš žaidžiau dublerių komandos, su kai kuriais žaidėjais dar teko ir aikštėje žaisti, tai tikrai malonu matyti tos žmonės. Tai miestas keičiasi, kažkokie nauji statiniai, tai tikrai patenkintas. O kas įtakojo jūsų apsisprendimą rinktis Šiaulių klubą? Įtakojo, tarkim, klubas pasiūlė, aš norėjau trumpalaikės sutarties, todėl klubas nevertė ten dėl ilgalaikės sutarties, dėl to buvo geros sąlygos, kadangi iki vasaros man, tai mes taip ir sutarėm. Tuo labiau aš ir pažįstu čia ir trenerius, ir miestas nesvetimas, tai viskas tas susieja į vieną vietą. Pastaruoju metu žaidėte Škotijoje. Kaip sekėsi jums ten? Sekėsi neblogai. Komanda, sakau, Livingston, kažkur tai apie vidurį. Aš tikslai buvo aukšti išeiti į Premier lygą, todėl ten dabar dauguma žaidžia jaunimas, jau legionierių nebėra, nes kaip ir tų tikslų neįvykdė komanda, tai atsisveikino su daugeliu legionierių. O jums pačiam maloniau būti Lietuvos komandos žaidėjų ar legionierių? Lietuvoje? Tiek Lietuvos komandos žaidėjų ar legionieriumi kitame klube užsienyje? Nežinau, galbūt aišku geriau būti legionierių kitam užsienio klube. O kodėl jums metų pradžioje bandėte įsitvirtinti Anglijoje, kodėl jums to nepavyko padaryti? Nežinau, ten tos peržiūros vyksta gan greit, 3 dienos ir viskas. Tarkim, Colchester United klube aš buvau, tarkim, 3 dienas, viena treniruotė ir vienas varžybos. Sužaidžiau varžybas gerai, įmušiau įvartį. Tačiau ten yra savi niuansai, jie pasiėmė gynėjai mano poziciją Australą iš Luton Town klubo, kurį žinojau senai, o aš, kaip sakant, ten Britanijoje netoks jau žinomas, kad ir jie pasiėmė tą ir teko atsisveikinti. O kokie jūsų lūkesčiai mūsų klube, ką tikitės pasiekti? Tikiuosi tikrai padėti klubui ir tiek jaunimui tobulėti padėti ir aišku, kad norisi, kad klubas kuo aukščiau stovėtų, tai čia pagrindinis uždavinys, aišku. Kuo aukščiau, kad stovėtų klubas, kiekvienas varžybas išeiti, kiekvienas varžybas laimėti, kiek galima, tiek.